Taigi dabar bus atranka į darbą. Aktoriai. 3. Vienas aktorius išeina. Ir išeina? Ne, neišeina. Vienas išėjo. Kiti 3 sėda čia. Ir... žmogus išėjo. Jisai rinksis kandidatus į laisvą darbo vietą. Sugalvosime kokį darbą. O čia 3 kandidatai. Vienas iš jų daiktas, kitas gyvūnas, o kitas įžymus žmogus. Taigi, koks čia daiktas? Sakė kažkas keptuvė. Buvo keptuvė. Batas. Koks gyvūnas? Šernas. Batas, šernas. Ir koks įžymus žmogus? Cicinas. Rožas. Dar kokinas. Kaip? Taigi, 3 puikus kandidatai, Batas, Šernas ir Radžis. O į kokį darbą? Šachtininkas. Šachtininkas. Sliekų furistas. Parių prausėjas. Furistas. Fūros, reiškia, fūros vairuotojas. Yra viena vakantinė vieta, fūros vairuotojas. Tai pakviesam. Prašome, mes turime kandidatus. Kiek girdėjom, jūs renkate, jums reikia darbuotojų fūros vairuotojo. Taip, prašome, jūsų laikas. Sveiki, vyrai, zdarovo, jeigu nejuokauju. Na tai, žinot, kur pratęs aš rinktis, dabar tu rinktis. Nu, bandom. Gerai, labai šmaikštus trečias, jo? Labai šmaikštus, gerai, tai nuo tavęs ir pradėsim. Vien dainom gyvas nebūsi. Ką veikite gyvenime? Pastaruoju metu tai valgyt prašau. Čia ką šneka, pirmasis? Jūs drus labai daug valgot? Daug. Ką mėgstat? Šiaip tai, ką man duoda, nemėgstu, bet nes pasitaiko ir mėšlo, ir smėlio, bet šiaip geriausia, kada yra druskos. Druskos? Taip. Aha, tai reikės į fūrą jums laukunešėlį visada druskos įdėti, druskos, jo? Taip. Gerai. Na, aš druskos nemėgstu. Kas čia toks kalba? Antras. Prisistatykit, ką veikėt, kas patinka gyvenime. Aš esu toks labiau prie gamtos, mintų natūraliais produktais. Viskas? Taip. Gerai. Trečiasis, sakykit, kokį reisą norėtumėt važiuoti, kokią šalį? Jeigu galėtumėt pasirinkti, aišku. Aš šiaip vienų turiu tų keliaujančių. Man ne šalis svarbu, kad visą laiką kely. Aha. Pirmasis, sakykit, ką dar be druskos jūsų grožio idealas? Vis tiek susitiksit pakelėse, bus daug moterų, jas reikia žiūrėti kažkaip vertinti. A kur moterys toj? Oi, ne. Nu kaip, labiausiai man patinka, aišku, tai labutinai. Kas liečia dailę lytį. O kas liečia nedailę, tai ko gero kariuomenė. Man grožio idealas yra karys.
Kol čia pašnekės, aš turiu vokelį, tu aukso neturi. Antrasis pretendentas, sakykit. Kur jūs norėtumėt nuvažiuoti? Į kokį reisą? Man svarbu važiuoti. Gal labiau į šiltesnius kraštus. Tai su manim galėsi. O kokia transporto priemonė jums prie širdies? Scania, Volvo, Dafa? Matot, kadangi svarbu, kad vairas būtų taip labiau pritaikytas, nes sunku laikyti. O aš paprastai pasakyčiau, vogtam arkliui dantis nežiūri. Bet į ilgis nežiūri. Man čia žiūrit, matau visą vakarą jau. Žiūriu, nes auksinės. Pirmasis dalyvis, sakykit. Dalyviai, pretendentas, sakykit. Pasakykit kažką gero. Tai batkai šli soldat. Tinka? Ne. Kada pasakykit? Kažką gražaus, vat atėjot pas darbdavį. Pasakykit man kažką gražaus. Kaip jūs? Aš jums patinku, kaip vadovas, kaip būsimas vadovas jūsų ekspedicijų. Man labai jūs patinkat kaip vadovas ekspedicijų. Ko man turi? Jums. O iš balsas sprendžiant nieko. Klausyk. Tu kažkoks įsitempęs, gal diską paklausyt nori? Neturiu ant ko. Antrasis. Taip. Gyvenimo šūkį. Pirmin ir gilin. Kalbėsim, ar jau programą man pradėt, ką? Man žodžių pritruko. Vyrai man... Nieko, kaip sako, gilę šaknikį. Žodžių pritruko, tai dainuok. Muzika išsiliek. Pirmasis, sakykit, kokį dydį batų jūs nešiojat? Na, ačiū už gerą humorą. Reikalai išsidėstė visiškai atvirkščiai. Visiškai atvirkščiai. Aha. Sakykit, važiuojat, va dabar toks jums rebusas. Ačiū. Vėlėlis, aš matau, kad jis yra labai šaunus, gražus balsas. Visą laiką turi būti pasiruošęs. Bet dar eilė neatėjo, aš dar jūsų kaip pasirinkau taip, kad neįneškit čia tokio sąmyšio reikalingo, gerai? Vėliau padainuosit, jeigu bus lemta, fūrai galėsit dainuot, langą atsidaręs. Antrasis dalyvis. Sakykit, ką norėtumėt nuveikti gyvenime kažko gero, ką padaryti žmonėms? Į bažnyčią nueiti. Nes neleidžia. Na ką, aš manau, kad laikas jau rinktis. Metas rinktis jo, reikia rinktis, su kuo apsispręsti. Eins. Odžigas reis, dažai Gali, klipom. Nu tai tu rinkis arba juos priimti. Jo, toj. Nes čia labai keisti jūs visi. Iš tiesų ir negaliu pasirinkti bato. Žirgo. Bato žirgio. Nu gerai, bato negaliu pasirinkti. Jisai netinka tiesiog, mes visi turim batus, kaip žinot. Dėvim patogią avalynę, jūs matote, esat pasipūtęs ir toks labai reiklus. Sunešioja ir išmeta. Avalynė turi būti pas furistus patogi,
Tai aš jūsų nesirenku taip pat vibratoriaus centro. Nes pakeliui jūs galite... Galbūt man norėtų lysti. Tai sakoma, naujas posakis. Vibratoriaus bažnyčia neleisi. Vibratoriaus bažnyčia mūsų. Arba jūs sakėt, kad jūs mėgstat pinigį. Turiu aš nemažai aukso, aišku, turiu, tarp kitko, jūsų maestro kompaktinę plokštelę. Kas jos neturi? Aleksandrovičiau, Ragžiai. Ir sakoma, su dainavimu kelias nedulka. Jau tai ką nors gal? Nupirk diškiuką ir klausyk. Thank you.